Kas galėtų pagalvoti, kad Lewiso Carrollio romanas apie Alisos nuotykius stebuklų šalyje galėtų būti suprastas kaip matematinis traktatas, o kartografų nuotykiai braižant valstybių kontūrus kaip kūrybinis pratimas geografijoje. Jeigu mes kūrybingumo ieškome mokykloje, dažniausiai atsigrėžime tik į literatūros, muzikos ar dailės pamokas. Tačiau mes aptikome gausybę kūrybingumo pavyzdžių biologijoje, chemijoje, fizikoje ir kitose tiksliosiose disciplinose. Dėl mūsų sumanyta kūrybingumo mokykla užsuks į kiekvieną pamoką. Jaunimui draugiškos Swedbank padedami sakome: sveiki atvykę į naujus kūrybingumo mokyklos mokslo metus. Šiemet mes turime dar didesnį konkursą, kurio gausius prizus įsteigė Swedbank, o stipendijas Vilniaus universitetas. Juos laimėti gali mokiniai, atlikdami visus namų darbus, o taip pat ir klasės, jos gaus vieną kolektyvinę užduotį. Ir net mokytojai, jiems reikia pasinaudoti mūsų medžiagą ir pravesti savojo dalyko kūrybingą pamoką. Tai ir pradėkime. Mokykla tarsi bijo kūrybingumo, šiek tiek mes jaučiame tai ir galvoja, kad tai turi būti nurašta neformaliam ugdymui, nu, koks nors ten kontekstinis dar, bet toks šalia mokyklos, pačioje mokykloje to neturi būti. Kaip jums atrodo, ką kūrybingumas galėtų padėti šiuolaikinėje edukacijai? Na, iš tiesų, kūrybingumas turėtų persmelkti kiekvieną dalyką, aš sakyčiau, kiekvieną procesą išgyvenimą, kurį mes turime mokykloje, nuo įžengimo į produris į mokyklą. Ne? Ir kaip kūrybiškai, tarkime, mes išnaudojame erdves, kaip jas turime, ne? Kaip klasį išnaudojame, tai ir tai, na, įveiklinam tam, kad aš kuo daugiau mokyčiaus, kad kuo daugiau reikštųsi mano galimas potencialas, sakykime, ir panašiai, iki įvairių mokomųjų dalykų. Ir lygiai taip pat tikslieji mokslai vienodai yra puikios terpios, kur kūrybiškumas gali skleistis. Mes susėdame klusniai žvelgdami į lyderį mokytoją, kuris mums atiduoda žinias, ir mes užsirašome ir po to iškalame jas. Ir tas sąlyga, kai pasižiūri, iš esmės, iki pat šių laikų, plius, minus, beveik nepakitusi. Mes labai panašiai sėdėm. Kažkas net buvo sudėjęs dvi nuotraukas iš labai senų laikų ir iš šių laikų ir sako, jeigu ne tam tikrie prangos elementai, tu net nežinotum, kurie čia, kas vyko. Tai vat klausimas, ar čia irgi yra kažkoks dalykas, ko mes įsitvėrę laikomės, bet nebūtinai tai yra logiška ir naujausios teorijos galbūt visiškai tai skatina atsakyto. Amerikiečių ugdymo filosofas John Dewey, jisai, na, buvo vienas pirmųjų, kuris pradėjo kalbėti, kad žiūrėkit, erdvės mūsų užrakina, jos paverčia mus visiškai, na, pasyviai sėdinčiais, taip, asmenimis, kuomet visą informaciją, viską, ką mes girdime, turime perimti tik tai ausimis, ne, visa kita yra, turi likti, na, turi būti pasyvu. Ir iš esmės, ką jis pats darė, įkūrė mokyklą, sakykime, na, viena pirmųjų veiklų buvo, kurioje, na, jis irgi žiūrėjo ir erdvės labai, na, įvairiai naudojo, ne, reiškia, tos erdvės, kurias galima lengvai modifikuoti, kuomet mes jau net sunku atskirti ribą, kur yra laukas, kur yra vidus, sakykime, ne, laukas ateina į vidų, vidus išeina lauką ir panašiai. Ir, na, iš tiesų, ką jis pamatė, kad tas mokymas jis vyksta žymiai intensyviau. Yra didesnis interesas, didesnis smalsumas, ne? O tai tuo pačiu labiau skatina būtent ne tik mokyti, bet mokytis. Ne? Reiškia, tos erdvės, kurios yra mobilios, kuomet mes galime jas lengvai keisti, kuomet jos yra, tarkime, ryškios, mes galime keisti spalvas ir panašiai, jos skatina mūsų kažkokį kūrybišką pradmenį taip pat ir leidžia, na, iš esmės, mokytis. XX amžiaus filosofas John Dewey manė, kad pasaulį mes pažįstame ne pasyviai, o aktyviai sąveikaudami su aplinka, kuri mus supa. Todėl žinių įgyjimą, mokymos ir net kūrybinę veiklą John Dewey laikė aktyvia veikla, aktyvių procesų, kuomet mes kūrėme tam tikrus patyrimus, darbinančius tiek mūsų kūną, tiek protą, tiek jausmus. Savo darbe patyrimas ir ugdymas John Dewey pabrėžė: klaidinga manyti, kad mokyklose mes visiškai nieko nepatiriame, o įgyjame tik teorinių žinių. Atvirkščiai, mokyklose yra apstų patyrimų, tačiau dažnu atveju jie nėra ugdantis. Tam, kad patyrimas būtų ugdantis, mums reikalingi 4 elementai, kurie tarpusavyje yra tampriai susiję. Tai yra veikla, refleksija, sąveika ir testinumas. Anot Dewey, patyrimas yra tarsi mūsų varomoji jėga ir jis prasideda nuo aktyviojo elemento.
aktyvio elemento metu mes veikiame, eksperimentuojame, išbandome. Kitaip tariant, mums svarbu veikti, turėti tam tikrą veiklą, kuri skatintų viso mūsų kūno įsitraukimą. Ir tai yra mūsų patyrimo pradžios taškas. Antra, tai yra pasyvusis elementas, kurio metu mes turime sustoti, sustabdyti arba užbaigti savo veiklą ir apmąstyti tai, ką mes darėme ir kas įvyko, bei kokį rezultatą pasiekėme. Tai yra svarbi patyrimo dalis, kuri iš esmės padeda mums suprasti, kad mes kažko išmokome. Jei savo aktyviojo elemento, tai yra veiklos, mes nereflektuojame, iš esmės mes neišsivaduojame iš klaidų ir bandymų spąstų ir nuolatos kartojame tuos pačius dalykus. Sąveikos elementas reikalauja, kad tam tikros praktinės veiklos metu ar tam tikro veiksmo metu mes iš esmės vienu ar kitu būdu susidurtume su mūsų tyrinėjimo objektu, kas tai bebūtų, tarkime, spalvos ar žmogaus kūnas. Tuo tarpu testinumas reikalauja, kad tam tikrus išmokimus, kuriuos mes įsivardėjame refleksijos metu, būtent to pasyvio elemento metu, mes pritaikytume ir kuo skubiau pritaikytume savo būsimose veiklose mokykloje ar už jos ribų. Testinumo elementas yra svarbus tuo, kad skatina mūsų smalsumą, iniciatyvumą, kūrybiškumą, tobulėjimą ir svarbiausia padeda išeiti iš klaidų ir bandymų spąstų. Prancūzų literatas ir filosofas Žanas Polis Sartras yra pastebėjęs, kad žmogaus laisvės šaltinis yra vaizduotė. Jis sakė, kad žmogus gali būti laisvas tik todėl, kad jo sąmonė paneigia pasaulį, kuris plyti prieš tavo akis ir gali išvysti kitos tikrovės galimybę, vaizduotės pajėgumais. Ir čia tarsi tokie du dalykai, ne? Paneigti, atsakyti, atmesti, kas mūsų atakuoja, tą kasdienybės diktatą ir pamatyti kažką, kas tave išlaisvina. Ir iš tikrųjų, turbūt mūsų vaizduotė labai smarkiai kenčia, kai mes susidarėme su didžiulė jėga, mus nubloškia tam tikrą mąstymo šabloną. Ir kartais tu gali jausti, kad kažkas yra visai ne taip, kaip čia atrodo populiariai, bet tu nebedrįsti, tu bijai, kad tarsi universaliai nuomonė yra tokia ir tu kaip o nebelabai gali čia plėstis. Tai labai įdomi ir garsiai apie tai yra kalbėjęs Platonas. Platonas savo dialoge valstybė pristato garsiąją olos alegoriją. Istorija apie tai, kaip perkurti savo gyvenimą, išsilaisvinant iš mūsų supančio kalėjimo. Anot jo, mūsų egzistavimą galima prilyginti gyvenimui tamsioje oloje. Įsivaizduokite žmonės, kurie surakinti grandinėmis visą gyvenimą praleido urve ir įtikėjo šios vietos tikrumu. Prikausyti, kad net galvos negalėtų pasukti, jie priversti visą laiką žiūrėti vieną kryptimi. Sienos čia tamsios, saulė šviesa niekada nepatenka vidun, tačiau už jų nugarų kampe dega laužas. Regėti įmanoma tik šešėlius, kurie krenta ant sienos, kaip priešais ugnį, kažkas praneša kokį nors daiktą ar figūrą. Visa tai gerokai primena kino teatrą. Už nugaros projektorius, priekyje ekranas per vidurį žiūrovai. Kadangi stebėtojai visą dėmesį nukreipia viena kryptimi, jie priversti įtikėti, kad atvaizdai yra pati tikriausia tikrovė. Tačiau pasitelkęs filosofinį svarstymą, žmogus išsilaisvina iš grandinių ir gali ne tik apsisukti, bet gal net surasti kelią anapus olos. Išvysti, kaip iš tikrųjų atrodo daiktai, o grįžęs pamėginti papasakoti savo įkalintiems draugams. Ši Platono alegorija yra istorija apie savęs kaitą ir kūrybą, kuri gali būti suprasta kaip noras išsiveržti iš mūsų supančios kasdienybės nelaisvės. Tai reiškia paneigti banalybės, klišes, aplinkinių nuomonę ir viską, kas priklauso šešėlių ir Instagramo pasauliui. Kaip sakau žodį kalėjimas, mes visi tarsi atrodytų, kad universaliai sutariam, kas tas kalėjimas. Bet kita vertus, giliau pamąsčius, tas kalėjimas yra, turi daug ir perkeltinių prasmių, ir tų kalėjimų formatų ir formų egzistuoja labai daug. Ir iš tikrųjų, man yra tekę dėstyti tokį rašymo kursą, ir mes ten darom tokį pratimą, kuriame reikia sugalvoti argumentus, kodėl sėsti į kalėjimą yra gerai. Tai klausimas čia yra toks tau, Kristupai, kurį tu gali visus atsakyti klausimus. Tai klausimas būtų, ar kalėjimas gali kartais būti pozityvus patyrimas?
Žinai, įdomu, kad Mišelis Fuko pastebėjo, kad kalėjimas glūdi tiesiog modernios visuomenės širdyje. Kalėjimą įteisino kaip tokia geriausia bausmės forma, ten patalpiname nusikaltelius, bet iš tikrųjų patys elgiamės taip, lyg gyventume kalėjimą, nes pati visuomenė yra tam tikras kalėjimas, ne? Nes visuomenėje glūdi disciplinavimo struktūros. Atrodo, kad mus visą laiką kažkas stebi ir per tą stebėjimą, per tą reglamentavimą mes ir tampame tokie, kokie esame. Visuomenės veikėjai, visuomenės subjektai, sako Fuko. Gali būti, kad kartais reikia patekti į kalėjimą, tikrą kalėjimą, nors niekam to nelinkim, kad išsilaisvintum iš kitokių kalėjimo formų, iš kasdienybės kalėjimo formų. Ir būtent apie tai yra tokia dar viena labai žymaus filosofo Bernardo Štiglerio istorija. Bernardas Štigleris buvo nuteistas už ginkluotą apiplėšimą. Nelaisvėje, įgyjęs daug laisvo laiko, jis susidomėjo filosofija. Pirmiausia, uždara kameros erdvė jį privertė permąstyti, kam ir kaip skiriamas laikas. Perskaitė senovės graikų filosofų raštus, Štigleris nusprendė pradėti eksperimentą su savimi. Speciali disciplina, pavadinta melete, leido patobulinti jo gyvenseną, įpročius ir nusiteikimą. Kiekvieną dieną tas pats. Ryte skaityti. Ta patį po kelis kart. Dieną perrašinėti kitus autorius. Vakare skaityti romanus. Beveik nekalbėti. Viską užsirašinėti. Ginti šalin blogas mintis. Kita diena viskas vėl iš naujo. Vos perskaitęs eilėraštį ar prozos kūrinį, vieną kartą Štigleris imdavo jį skaityti antrą kartą. Paskui dar kartą. Prie trumpo teksto praleisdavo pusę valandos. Galiausiai, kai jis buvo paleistas iš kalėjimo, Bernardas iš nusikaltelio pavirto vienu garsiausių šiandienos filosofų. Tai kartais užklumpa toks bejėgystės jausmas, atsitraukia, pavyzdžiui, kad ir ką bedarytum, na, rušiuoji ten plastiką, arba mėgini padėti gyvūnams, ne, kurie yra ten kankinami, nevalgyti mėsos, ar iš prieglaudos gyvūną pasiimti. Kartais tiek, tu atrodo, darai tokį sizifo darbą, nes nieks nesikeičia. Pasaulis yra žiūrus, ciniškas, primetantis daugybę normų, kurios atrodo jau yra atgyvenusios, ir tu dabar lieki tokios bejėgystės apimtos. The Yes Man, mūsų kiti herojai, iš tikrųjų, yra verti labai atidaus dėmesio ir apie juos galima tikrai smarkiai išsiplėsti. Bet koks įdomiausias triukas, kurie daro, jie iš tikrųjų atakuoja blogai besielgiančias korporacijas, tų pačių korporacijų naudojimais triukais. Ja, pasitildami viešuosius ryšius, apsimesdami tų kompanijų darbuotojais ir tokiu būdu tarsi iš vidaus sabotuodami didžiulių milijardinių kompanijų veiklą. Kai žiūri juos, atrodo, kad šansas vis dar yra. The Yes Men siekia pakeisti pasaulį, todėl pirmiausiai pradeda kurti nuo vagysčių. Be to, organizuoja milžiniško dėmesio susilaukiančias akcijas, protestus, išsišokimus. Jų tikslas – atskleisti didžiųjų korporacijų veidmainystę, kuri paneigia žmogaus orumą bei paralyžiuoja harmoningą gamtos pusiausvyrą. Tarkime, kai įvyko siaubingoji Bhopalio katastrofa Indijoje, jos kaltininkė Dow Chemical atsisakė pripažinti savo atsakomybę. Milžiniškos kompanijos nesujaudino tragiškiausią industrinę nelaimę žmonijos istorijoje. Po kiek laiko The Yes Men ėmėsi atsakomųjų veiksmų. Kolektyvo narys, apsimetęs Dow Chemical atstovų, pateko į BBC eterį. Viso pasaulio žiūrovai negalėjo patikėti savo akimis. Tiesioginės transliacijos metu, 20-ųjų tragedijos metinių proga, jis pripažino kompanijos kaltę ir pažadėjo išmokėti 12 milijardų dolerių aukų kompensacijoms. And it's worth $12 billion. $12 billion. We have resolved to liquidate Union Carbide, this nightmare for the world and this headache for Dow, and use the $12 billion to provide more than $500 per victim, which is all that they've seen. A maximum of just about $500 per victim. It is not plenty good for an Indian, as one of our spokespersons unfortunately said a couple of years ago. Akimirksniu smarkiai nukrito Dow akcijų vertė, o pati kompanija buvo priversta skubiai atsiriboti nuo tokių pažadų. Tačiau šitaip ji ir vėl pateko į žiniasklaidos ir visuomeninių organizacijų taikiklį. Plačiai pasklidusi knygoje Homo sapiens, Yuval Noah Harari, tai pastebi tokį įdomų dalyką, kuris lėmė iš esmės Homo sapiens, kaip vienos iš žmonių rūšies triumfą šitoje žemėje priežastį. Ir ta priežastis yra mūsų gebėjimas
kurti ir pasakoti ir dalintis istorijomis, mitais ir legendomis. Jo teigimu, kitos potencialios žmogaus rūšis pralošė šitą karą, nes jų socialiniai saitai tai galėdavo išsiplėsti iki 100-120 asmenų ir po to jų nebuvo kas riša. Tuo tarpu Homo sapiens atsisėdęs prie laužo, paporindavo vieną kitą istoriją apie dangaus kūnus ar dangaus pavidalus ir žiūrėk, tūkstantinės minios pasijausdavo totalioje bendrystėje. Kad tiesa, visuomenės pagrindas yra bendra įsivaizduojamybė arba bendra vaizduoti. Tai suteikia galimybę sujungti, suvienyti mus. Bet kita vertus, tai sukelia ir tam tikrų rimtų pasekmių mūsų kūrybingumui. Ne? Mes tarsi esame sukūrėmi visuomenės, bet kita vertus, esame jo sąlygojami. Ne? Tai mūsų vaizduoti tampa tarsi surakinta tuose rėmuose. Mes negalime įsivaizduoti anapus tų ribų. Ir čia turbūt tada iškyla nuolatinis egzistavimo visuomenėje iššūkis, kaip išsilaisvinti, kaip išlaisvinti savo vaizduotę, kaip peržengti socialinės normas. Tik klausantis išmokti neįmanoma. Reikia imti ir pabandyti. Todėl dėmesio namų darbai. Juos daryti verta visai ne dėl pažymio. O pradėti galima bet kada, nors ir paskutinę mokyklos kurso dieną. Įdomiausiai sprendusiai visus namų darbus pretenduoja į Swedbank kūrėjų apdovanojimus. O Vilniaus universitetas, kūrybingiausių 12-tokų dešimtukų, įsteigė stipendijų fondą. The Yes Men kolektyvas dažnai vagia tapatybės, kad išryškintų pasaulio galingųjų veidmainystės. Keliais sakiniais papasakokite, kuo ir kodėl norėtumėte apsimesti, įdant demaskuotumėte melą arba pasipriešintumėte neteisybei. Išsiųskite savo atsakymą mūsų svetainėje kumokykla.lt. Tai buvo kūrybingumo pamoka. Kitas pamokas rasite štai čia. Ten pat ir visos užduotys bei dažniausi klausimai ir rečiausi atsakymai. Iki labai greito.